Labas. Ką, žiūrėsim kiną, ne? Nu, taip. Kokį čia rodys? Rodys, o gal iš vis apsiekim be tų kažkokių technologijų, tiesiog pakalbėkim apie tai, kas nutiko, kas vyksta ir kas vėliau vyks. Tiesiog galim su galvoje prisiminę kažkokias klaidas, iš jų pasimokyt, geriausia aišku iš svetimų klaidų mokytis ir po to dar sugalvoti, kaip daryti tai, kad dabar ką daryti, tam, kad ateityje materializuoti kuo daugiau. Ir tai minčių švara ir atitinkami veiksmai. Taip, kaip tik vat, kas vyko ir dabar vyksta, tai lyg ir karantiną švelnina, bet kažkaip čia vat, gazdina per visur žiniasklaidą. Neatsipalaiduokit, ne? Neatsipalaiduokit, čia tuoj vėl bus, kaip duos, tai ten kai kurie iš vis netrašo, kad ten dabar kaip mirs, tai sako, išmirs krūvos žmonių. Bet iš tikrųjų laiku spėjau grįžti iš užsienio. Šiek tiek galvojau, va, pakeliausiu, ten kažkur padirbsiu, buvau Tenerifėj, buvau Airijoj. Ir grįžęs, nu, grįžau, galvoju, va, bus gerai. Čia tas virusas jisai praeis, kaip ir eilinėje kokie gripas ten, kaip ir visi praeidavo. Norėtum. Ir vėl važiuosi į užsienį su reikalais, galvoju, va, čia nais dar kažką. Ir pasirodo, kad nelabai čia kaip užsidarė ir užsidarė, čia kažkokie permainos dabar, protestai visi dėjo. Nu kažką reikia. Taigi reikia kažką daryti čia vietoj. Tiesiog čia yra mūsų namai, kažkaip reikia kurti bendruomenės. Ir dabar gavau suvereno statusą, labai, labai džiaugsmingai taip. Savijauta tokia gera. Ir žiūrėti, ką daryti toliau dabar. Na, suverenu tapus vienam, tai aplinkiniam būtų kažkaip keista. Tai čia nežinau, kiti gal ir pasidomėtų daugiau, bet irgi čia visko teko prisiklausyti, kad na, neįsigilinus galima ir prisižaisti su tuo suverenu statusu, bet kai didelė dalis žmonių nieko ir nežino apie tai, tai tiesiog atrodys, kad čia keista, kai čia turi kažkokį statusą ir tau negalioja kažkokie ten valdžių padiktuotos taisyklės, kaip uždėjo antsnukius, nu aš gal nelauksiu to momento, kada uždės gal kokį pavadėlį, nes gauni baudą už tai, jeigu nesidusini. Tai ką, paskui gal uždės baudą, kad su tuo pavadėliu nesismaugi. Čia tu turėjome neprisižaist, kad vat, tų taisyklių nevykdyti, ar kaip, ar prisižaist, kad savo asmens duomenis nusiųsti ten į kažkokį tai registrus, kur sako, mes iš tavęs suvereną padarysim. Aha. Tu turėjai mani šituos, ar ne? Turėjau viską apibendrinus. Jeigu yra tokių atvejų, girdėjau, kad suverenų statusą pasiėmė žmonės, jie tai bando išvengti baudžiamosios atsakomybės už sunkius nusikaltimus. Bet šituo atveju nelabai paeitų. Aišku, čia laikinai galbūt atkeltų tą dalyką ateičiai, bet nu, vis tiek, niekas nuo to nepabėgs, jeigu bus aiškiai ten įrodyta ir taip toliau. O dėl duomenų, tai irgi ten reikėtų irgi atsargiai galbūt žiūrėti į tuos dalykus, bet aš ją irgi nenoriu atbaidyti nuo kai kurių tų žiūrovų, nuo to dalyko, kad vis tiek, bet kokiu atveju kažkaip identifikuoti tuos suverenus, tai čia jeigu nepasakysi, kad vat, aš savo po gimimo susigalvojau savo tokį vardą, bet niekam neaktualu, jeigu nelabai kažkas žinos. Nu, taip vienas kito negalima atskirti, nežinau, iš veido, iš minčių, iš dar kažko kol kas. Tai kaip dabar ruošia šitos koronos pažymėjimus su barkodais. Tai jau jie bus pažymėti, jau kaip sakant, jau žinosi, kad tu va prasitestavęs. Ir po to, kas kiek laiko galios, kad žin, tas testo pažymėjimas, jau niekas negarantuos, kad vėliau neužsikrėsi tuo tariamu virusu.
Arba ten, jeigu ten rašo test or vaccinated, ten, tai reiškia, kad arba testuotas žmogus buvo, arba skiepytas. A, tai tenais tai ten skirtingi yra, duomenys ar skirtingi jo, aš nežinau, žinau, arba ten varnelė bus kokia pažymėta, arba tiesiog bus arba. Tokia keliauji kur nors, parodai, tada praleidži. Reiškia, tu arba testavais, arba vakcinavais. Tai aš jį pilnai iki galo nenagrinėjau to dalyko, bet man tas sakinys taip užkliuvo. Tai todėl siūlau visiems jungtis prie Gaudijos Vaišnavų bendruomenės. O kiek jau narių? Sunku pasakyti, todėl kad yra žmonių, kurie nenori būti... Priklausyti kažkam, nenori būti publikuoti. Ai, publikuoti. Jie priklauso. Ne, man nereikia vardų pavardžių, šiaip skaičius kažkur. Plius minus, klausiu dėl to, kad iki 500 tai sekta jau skaitos, o virš 500 jau religija. Na kažkas čia tokio. Nu, religija yra toksai apibrieštas dalykas. Čia mes o sekta tai bendraminčiai. Jo, čia reikėjo pabrėžti. Sekta bendraminčiai, bet sekta žodis pats ką reiškia. Sekti. Kažką seka, iš paskos eina. Sekta, vat... Renka duomenis galbūt. Ta pati Wikipedia, kur žmonės ją kritikuoja, sako, kad ten ne viskas yra tiesa, bet rašo, kad sekta tai reiškia nedidelė grupuotė žmonių atitrūkusi nuo bendro mokymo. Tai sekta tai yra, vat, kaip pavyzdžiui... Nepaklūstantys sistemai, bažnyčios ar dar kažkada. Seniau kažkada, vat, senoviai buvo ten viena katalikybė, tarkim, kryžiuočiai tenais, jie ten ėjo, kovojo, ir paskui taika, ir atsirado ten šitie baptistai, krikščionys irgi, atsirado Jehovos liudytojai, jie irgi sako, va, Biblija, ar tu sako, Biblija skaitėjai. Tie Biblija, o tai čia ten ta pati pačios Biblija, ar ten kitokia būna. Tai kad jie jau kažkaip ar savaip interpretuoja tada, tai gaunasi, tai tos grupelės atitrūkę nuo bendro mokymo, jau jos skaitosi sektos. Nes bendras mokymas tai yra pirminis šaltinis, kur pirminės žinios atėjo. Tai mes vadovavomės vedomis. Senovės raštai virš 5000 metų jiems yra. Ir... Nu, randam sąsajas su senovės lietuvių ir papročiais, tautosaka ir net lietuvių kalba yra surišta. Jau. Tai studijuojant viską ateina tas pažinimas, nes vat, kai kurios sektos, ar jau religijos jos vadinasi, aš nežinau tiksliai, nes jie ten galbūt jau dideli, kur virš 5000 ar kiek tenai. Tai kaip Facebook'e, 5000 draugų jau nebegali priimti. Jau religija netapsi. Tai jie kaip sako, bet sako, žiūrėk, tu dabar sako, žmona tavo. Nu, žmona. Tai sako, vat, tu jie myli, nu taip sakau. Ir sako, dabar kaip tave mylėtų žmona, jeigu tu vienu metu ir ją myli, ir dar vieną, ir dar trečią, ir ketvirtą. Nes aš jiem kalbėjau apie studijavimą, kad reikia išstudijuoti viską ir įvairių religijų imti šventrašius, skaityti ir tada susidėlioti tą savo puzlę vadinamą, dėlionę galvoje. Tam ajurvedui buvo sukurta. Bendras vaizdas didėja vis tiek. Tai jie taip aiškina, kad sako, tada tave Dievas mažiau mylės, nes tu sako, kaip prostitutė vaikštai, sako, pas vieną religiją, pas kitą, sako, va taip va. Bet vis dėlto aš manau, kad jie klysta, kadangi Vedos sako, kad Dievas yra absoliutas. Vienas iš jo aspektų yra absoliutas, kaip paramatma. Jisai kiekvienam atome sėdi savo pilna vertę dalimi. Nu, sakykim, čia dabar vyksta pokalbis tarp kūrėjo ir kūrėjo to paties, nes kiekvienas yra, Dievas kūrė tą žmogų palei savo atvaizdą, kaip girdėjau. Gal teko matyti, toks yra multikas Rick and Morty. Jo. Tai va, tai tenais irgi parodo, kad tas pakvaišęs mokslininkas, jisai turi tą šautuvą, kur per dimensiją keliauja, ir jisai atrado neišmatuojama kiekį savęs ir kitų žmonių taip pat. Ten jeigu netyčia ten kažkokiam epizode vienas žūsta, tai jisai nukeliauja į kažkokį, kur turi savo katalogą, kuris daugiausiai panašus
Ir jį atkelia, kad jisai, nu, kad tipo, nieko aš nepadariau. Žinai, nu, tai, ka, tai kas ten, galimai ir dabar vyksta. Kas galimai, kurie prisiskaitė irgi vedų ir, ir tas, tas visas visatos pavidalas, Brahmanas, Paramatma, Bhagavanas, visą tai jie, jie žino ir pagal, pagal tai jie klijuoja šitą modelį, nes atitikmens nėra. Nei, nei jokiom romane, nei, nei jokiuose grožinė literatūroje. Kaip tai, nėra gal išėmė? Istorijos tirnėjai. Kiek, kiek teko skaityti, tai nėra. Skaičiau taip pat Koraną. Mhm. Ten taip detaliai neprašo, kaip vedos aprašo. Šitą visą struktūrą, kur yra kurėjas, ta visa visata, kas pavaldiniai, kaip buvo kūriama viskas tenai. Tai... Na, gal Ajurvedos seniau jau pradėjo rinkti tas visas žinias, o Koranas galbūt labiau tai cenzūruojamas gal buvo, ne? Ajurveda tai yra mokslas apie, apie vaistažolės ir apie gydymą. Gal painųjų savukas? Nes yra, yra keturios vedos, kiek, kiek atsimenu. Nesu labai, labai toksai žinovas, ten tų visų aš tik tais žinau, kad Ajurveda yra medicina. Mhm. Ir o vedos apskritai reiškia žinių. Nu, įvairiom, įvairiom kastom, man atrodo, yra tik ten seniau skirstydavo, nu. Tai, tai, tai va tos vedos taip pat išaiškina. Ir tai yra seniausias mokslas, kad senesnio mokslo, kuris yra užrašytas, nu, aš kaip ir nu, arba nežinau, arba norėčiau sužinoti iš tikrųjų ir perskaityti. Pasidomėti. Tai va, tai mes vadovaujamės būtent šitom žiniom ir apjungiam tas religijos, kai kurios yra, jo, kaip atšakos yra vaišnavų, pasidalinę jos. Jie visi vaišnavai, jie, jie visi yra kviečiami prisijungti. Aha. Nesvarbu, į kurią pusę krypsta, kaip ten, ta prasme, kaip prostitutė. Nu, jie visi, dievas, kadangi, vat, yra, gerai, kad priminiai, pabaigsiu pasakot apie šitą, kodėl taip nėra. Todėl, kad dievas, kadangi yra absoliutas, mhm. Ir jisai yra viskas. Tai jisai, jam priklauso visi tie vardai, visų tų dievų, ką jie visi garbina, tai yra įeina į jo bendrą pavidalą, jo visatos pavidalas. Ir bendras yra visi, visiškas, visiškai absoliutus. Visi, visi demonai, visi, visi dievai, visi, visi pusdieviai, viskas, viskas, viskas yra tam tikra jo dalis, su tam tikrais parametrais, atsakingi už tam tikrą veiklą. Aha. Tai visas, visas bendras susidaro, bet tai yra, čia jau būtų besmenis, bet jisai nėra besmenis, jisai taip pat yra kaip ir asmuo. Kaip, daugelis asmų, nes jų visokių yra prigalvot. Aš žinau dėl vienu ko. Metu, vienu metu jisai yra vienas asmuo, bet ir visi kartu. Jo, jo. Tai, kaip sako šventoji trejybė ar kažkas tokio, tai tenais yra Brahmanas, Paramatma ir Bhagavanas. Mhm. Bet tai yra vienas asmuo. Tai aš, aš tai manau, kad visi tie dievai, kokie, tai kokius tik žmonija buvo išgalvojus, ar jie yra, nu, jiem duoti tokie vardai, pavadinimai skirtingom žmonių ten mąstymam, kurie, nu, vienas masto vienaip suvokia pasaulį, kitas kitaip ir juos visus reikia suvaldyti, bet su viena ideologija ar dar kažko, nu, nesuvaldysi. Taip. Viso pasaulio, tai visiems reikia skirtingų kažko ir kad kam ko reikia, tas prie to ir prieis. Taip. Ir visi tie ten masoniniai dalykai, dar kas nors, na, nežinau, ar jie kiek prisidėjo, ar čia tik sąmokslo teorijos prie, to, prie tų visų reikalų. Bet tie visi vardai uždėti, dar kažkas, nu, reikalingas įrankis buvo kažkaip... Tai dabar pagalvok, vat, gyvena, vat, taip žmonės, viskas gerai, ir vat dabar jų nėra, tų visų masonų. Taip. Aha. Toliau. Nu, žmonės jie atsipalaiduoja. Mhm. Yra neveltų išskirti šitos, kaip sakant, idealiai sukurta planeta. Mhm. Su, ir visi tie blogiečiai, ir visi tie geriečiai yra skirti viens kitam. Jie susitiko šitam gyvenime specialiai, jo. Šitam paruošimu.
tam, na prasme, susirink būtinas patirtis, kaip mėgsta sakyti. Taip, būtinas patirtis. Ir jie, jeigu jų nenugalės, tai jie ir nebus tokie didvyriai. Mhm. Nes didvyris yra, va, nugalėjau tą, nugalėjau tą, uždraudžiau ten tą. Trumpas dabar va, paskelbė antifa, kad teroristai, viskas, mhm. jie, visi žmonės, o, yes, mes saugus jaučiame. Tai va, nes, nu, tiek antifašistai, tai jie, kaip jie. Aš panalizavus jų veiklą, jie patys elgėsi kaip tie fašistai. Tai, nu, tiesiog jaunuolių būrys, kuris tiesiog nori priklausyti grupiai. Jie, nu, nu, bendromeniškumo jausmas, tiesiog taip. Žmogui reikia bendrauti, socialiniai poreikiai tiesiog. Dėl to ir jungiasi, jeigu žmogus kiek nors keistesnis, tai tu jau ir jungiasi kažkokie, pavyzdžiui, aš jungiuosi ten gal prie kokių nors ten sąmokslininkų, dar kažko, kaip dar kažkas sako, jungiuosi ten prie Rusijos agentų, dar kažko, nes vien dėl to, kad aš esu ex-emigrantas, grįžęs iš Norvegijos ir atsiminėjau savo teisę čia gyvent, reiškia jau viskas, nes dar su vienu tokiu komentatoriu Facebook'e susirašinėjau per komentarus. Taip. Na ir jis ten atsiuntė kažkokį dokumentą, kas yra Rusijos agentas. Tai reiškia, jis būtinai pabrėš emigracijos problemą ir kels nepasitikėjimą valstybę. Tai reiškia, aš buvau išvykęs, aš buvau nusivylęs tą valstybę, dar kažko, bet ta visa situacija ir aš grįžau kažką bandau keisti ir savotiškai skatinasi tas nepasitikėjimas, nes nu, aš kaip realus pavyzdys, nu, išvažiavau kaip ir trečdalis Lietuvos, ane? Nu ir ryškinu tą problemą. Nu viskas, aš Rusijos agentas, nu jau čia faktas. Tai yra čia kai kurie žmonės. Ir dabar kas nors iškirps tą momentą, aš Rusijos agentas ir, ir dabar jau matysi, koks Tapinas tuoj juoksis, ten da, sukarpys kaip norės, ten 15 minučių rašys ir taip toliau, ten nu žodžiu. Taip. Ačiū jums, darot mane žinoma. Taip. Tai šita teorija, girdėjai apie tą, bet ta grupė yra, kur Tapinas dabar čia pašiepiamai reklamavo. Unfollow 15 minučių. Ai, jo. Tai ten... Ten kieno sukurta yra? Kieno sukurta? Nu, kikos jie sukurta. Čia prasidėjo nuo tokio tinklalbio Minfo.lt, bet ten irgi yra... Bet ar to pačio Minfo, kurie jie sukūrė, ar... Ten su kažkokiu draugu, manau, kažkaip ten sukūrė, jie ten... Aš prisidėjau prie platinimų ir taip toliau. Bet ten irgi, nežinos, kiek jie kontroliuojami ar ne, nu, man kažkaip, mums kol kas pakeliui su jais, kažkaip, aš matau, matysim po rinkimų, kaip kas bus. A, nu taip, kaip pasikeis, keli žmonės užsiminė, kad tie patys 15 minučių valgo. Ta pati opozicija. Todėl, ką jie padarė, jie padarė visus vadinamus heiterius, kurie jų portale tiesą viešina, kurie ten neigia tuos postus. Tai viskas įtraukė mane į sąrašą kaip visus, potencialų valstybės priešą. Ne, tuos visus paėmė ir suvarė į tą grupę. Jie patys suėjo į tą grupę, jie paspaudė unfollow 15 minučių, jie tenais nebesireiškė. Automatiškai jie toliau gano tas savo vėles, kurie ten kur visada buvo. Ir kurie tiki, kurie ten sako, o taip gerai, tenais, ten Veryga, ten dar kas, nu, viena ar kita pusė, nesvarbu. Tai ką jie padarė, apie gal 50 tūkstančių žmonių, tie, kurie tenais... Jo, greitai susirinko. Jie perėjo visi tenais ir jie tenais postos kelia, va, ten, žiūrėkit, tenais, taip. Mm-hmm. Ir ten jie diskutuoja, atrodo, ir iš to paties Tapino ten išsikeičiojo vos negrasinimai, dėl to teismai jis ten grasino. O Tapinas katučių ploja, sako, va, jūs tik toliau aukit, sako, daugiau mum bus iš ko daryt laidas, sako, mm-hmm. mes labai fainai, top 10 padarė ten kažkokie. Ne, ne jis vienas, dar vienu čia norėčiau pareklamuoti, bet nereklamuosiu, bet jis išgirs savaime. Čia vienas toks protingas žmogus pasakė, sako, nedaryk jam reklamos, kai jis krinčiotų, nusiunčiau, kad ten apie jį kalba. Nedaryk, o jis neseniai padėkojo. Apie jį nekalbėtų, ar kaip žodis? Ne, aš apie tą nekalbėsiu, apie tokį žmogų, kuris... Supratau. Atatinus jau taip jau gerai, žinomas, tai čia galima apie jį kalbėti keurą parą. Bet ar jis vertas to? Nu, kažkaip visai dirbtinai kalba, vat buvau su žmona, kažkaip tai ten jis kolega, bendramintis ten, sako, va, žiūrėk, dalina bilietus, nemokamai. Sako, ten jie kainuoja į Tapino laidą.
ten suvarė visus į tokią salę, kaip didelė salė, daug kėdžių šitų, va tokių va panašių, naujesnė šiek tiek. Ir... Neteinu ir dar. Tai atsisėdom tenais, ten kaip televizijoje, ten ta muzikėlė pagroja, ten ateina, atsisėda ten ir ten pradeda skaldyti. Skaldyt ir valdytą, ne? Panašiai, nužvelgiau publiką ir tokie visi sėdė, nu kaip, kaip marozai arba sporto sirgaliai. Su savo, nu, tokiom... Tai gal užsakyta publika, ne? Ne, nemanau, kad užsakyta, gal tiesiog tokie prisitraukė. Galbūt šiaip, bet apsidėjau ir jo ten bairiai tokie, kad... Pasako ten kažką apie Grybauskaitę, ten kažkas tada, ir visi žvengė, visi, jinai žvengė, kėdžių galvojom, čia nesąmonė. Su žmona pasėdėjom, gal sako, einam iš čia, sako, neįdomu. Nu, nebuvo nei vieno jo kelio, kad vat, visi žvengė, o mums nu, nebuvo jokinga visiškai, nu kažkoks tai, nu, ar mes gal nedažiūrėję televizoriaus, kaip jie ten gal reikia televizorių kiekvieną dieną žiūrėti. Gal paprastiems žmonėm, kurie normalų tą gyvenimą negvildeno, tų gilesnių temų, gal jiem kažkaip ir juokinga. Arba, kaip ir sakau, galbūt užsakyta publika, kad jeigu žvengia, tada ir žiūrovas automatiškai žvengia, psichologinis toks. Nu, kažkaip įdomiai ten jis buvo. Tai va, kaip norėjau iš viso papasakot, kaip aš iš sisteminio žmogaus, turiu omeny sisteminio, tai tik į televizorium, tik į valstybę, kad va, dirba dėl žmonių, viskas ten jie stengiasi, taip toliau, gal ten biškai nesutarė, bet viskas gerai. Tai va taip gyvenau seniau, svajojau, aišku, gyvenau ne Lietuvoje, čia gyvenau Anglijoje, bet pasižiūrėdavau tenais vietinės žinias, pasižiūrėdavau Lietuvos žinias, šiek tiek parodydavo, nu bet galvojau, nu tie lietuviai, nu tokie, matyt, kietesni gal šiek tiek, va tenais, rimtesni pas juos tenais nusikaltimai ir taip toliau, galvojau, gal jie tiesiog tokia natūra jau, taip toliau. Ir buvo taip, kad grįžau atostogų, o čia vat pas Žilviną, va šį čia vat į bendruomenę. Ir kažkaip tai buvo, kad ir tos pusės ieškojau, galvojau kažkaip nuo ko čia pradėt. Ir seniai skaityta knygelė pasakyti. Ten yra, jinai vadinasi Šri iš Upanišadų. Tokia knygelė. Plona tokia Hare Krišnos. Ir pasiėmiau aš ją tiesiog į lėktuvą. Lėktuve, nu, telefonas nusėdo, nei pažaisi, nei pažiūrėsi kažką. Galvoju, reikia skaityti. Būčiau net ir neskaitęs, jeigu ne lėktuvas, jeigu ne tas laikas, va, toksai, tai kaip pradėjau skaityti ir perskaičiau visą iki galo. Kaip tik perskaičiau ir žiūriu, jau, sako, leidžiamės. Ir viskas. Nuo to ta tokia sėkla pasisėjo, aš juos nepajutau, tada nesupratau, galvoju, ai, nu paskaičiau, nu fainai tenais suvokimas tas toks, vaizduotę praplėčiau šiek tiek tenais apie planetas, apie karmos dėsnį tenais, apie kas kokį rezultatą gauna tenais. Ir po to kažkaip tai pradėjau, nu kaip visada sėdžiu internete, Facebook'as, ten YouTube'as, dar kažkas. Aš žiūriu, kad kažkaip, ai, buvo Trumpo rinkimai. Trumpo rinkimai. Jau iški prieš keturis. Su Trumpo rinkimais kažkaip yra susijęs Anonimus. Ta grupė, kai išėjo Anonimas. Su ta kaukė tokia. Tai, Vendetos kaukė. Taip, Vendetos kaukė, taip. Tai kažkaip, tai aš žiūriu. Pas vieną nuvariau draugelį, sakau, kaip tu manai, kas čia laimės tos rinkimus, žinai, sako, oi, 100% Hillary, sako, tikrai. O aš po Anonimos pažiūrėjęs, sakau, kad kažkaip, man atrodo, žinokit, kad Trumpas. Nes taip ir taip. Ir man artimesnė buvo informacija. Kažkaip pasidarė, jinai man artimesnė, labiau įtikinamesnė, kad kažkaip, va, taip reikia. Dar aišku nebuvo taip plačiai skelbima, o gal buvo cenzūruojama šitas
šitie klanai visi, Illuminatis buvo internete, bet dar nebuvo taip stipriai masonai akcentuojami, dar buvo taip savo. Taip pradėjau domėtis ir tada nustojau žiūrėti tas visas laidas, televizijos, medijos, nes supratau, nu, kad tenais avis. Tiesiog avis. Darbe dirbdavau ir Anglijoje yra tokie kaip įstatymai padaryti, kad jeigu daugiau negu 5 žmonės dirba, ten turi būti muzika leidžia. Nu, bent muzika, kažkas tokio. Ir pastebėjau, kad kiekvieną penktadienį dainos groja Friday, penktadienis, savaitgalis, klubas ir taip toliau. Ir apie dar alkoholio vartojimą dainos, va tokios va, ir eina. Ir iš vien, ir kiekvieną penktadienį vis tas pats. O išeinu į gatvę penktadienį vakare. Būriais eina visi susikabinės, virduliuoja tenais į centrą, ketvirtą kokią ryto visi eina atgal. Ir kiekvieną savaitę tas pats per tą patį. Va taip sukasi ir galvoju, kaip man iš to rato iškliūti, nes būna, kad ir pats su draugais išeinu į klubą, grįžtų pinigų nebėra, žiūriu. Ir vėl dirbi vėl visą savaitę, ir vėl nėra pinigų, ir va taip pat įtraukia tą sistemą kažkaip. Galvoju, ne, aš noriu iš to sistemos pelniok ištraukti ir būti laisvas. Tai tada paprašiau, įdėjo mama liktais, paprašiau Bhagavad Gita. Galvoju, man patiko tas pobūdis, kaip aš skaičiau tą knygelę lėktuve, man tada kažkaip pasijutau laisvas, nepriklausomas visiškai ir galvoju, reikia šitas žinias pagilinti. Man kažkaip patiko, tiesiog geresnis jausmas kažkoks tai vidinis atsirado. Tai atsiuntė Bhagavad Gita. Ir aš ją ten skaitau po darbo kažkiek, paskaitau dar kada. Ir supratau, kad nu, neturiu aš to laiko. Visai skaityti neturiu. O perskaičiau ten vos kelis lapelius ir atrodo, dar tiek daug liko. Nu kaip man tai daryti? Ir aš tokia vieną kartą taip svajojau ir galvoju, nu, noriu sąlygų, kad galėčiau laisvai perskaityti. Turėčiau, nu nereikėtų nei į darbą keltis, nes ten būdavo režimas, grafikas, į darbą keliesi, varai, dar viršvalandžius tau rutina, paaišo. Monotonija, tai, kuri žlugdo žmoniją, nu iš vis. Tai pagalvojau, kad va, reikėtų. Ir tada žiūrėjau kažkaip tai bilietus lėktuvo, ten galvojau, kur čia važiuot, kas krist, ar ką. Žiūriu, ten Tenerifėje. 32 eurai buvo, pirmyn ir atgal. Bet jau buvau aš prieš tai atostogų skridęs, ten vieną kartą buvo viskas išskaičiuota pasiemęs, kitą kartą buvo šiaip pas pažįstamos išsinomuoti. O dabar galvoju, skrendu tiesiog, nes dar atsirado pažįstama, kur gyvena tokiai lūšnoj kaime, be elektros, be nieko, tiesiog kalnuose tenais. Sako, atvažiuok, bus gerai, sako, dabar vasar ant nosies, buvo pavasaris kaip tik. Ar ne pavasaris, net buvo vasario mėnuo. Pasižiūrėjau, kad ten šilta, viskas gerai, išskridau. Ir su tokia mintim, kad būtiniausius daiktus, kurie brangiausi man buvo, tai kompiuteris ten, dar kažkas, išsiunčiau į Lietuvą. Tuos daiktus išsiunti į Lietuvą? Taip, išsiunčiau į Lietuvą, kad galėčiau apsispręst, ar man ten likt, ar man grįžt. Nes pastoviai man būdavo, su ta knyga važiavai, ne? Taip, su ta knyga. Kiek atsimenu... Tiks išmėginta patarimą, nes žinok, tos technologijos irgi nuo daug ko atitraukia ir taip toliau kažkaip atsiribuoti. Kiek iš praeitų kelionių atsimenu, tai paskutinės dienos, kada jau žinai, kad reikia atgal, tu nenori atgal, žinai, kad tau reikės anksti keltis, eiti dirbti ir paskui penktadienį reikės bandyti atsilaikyti prieš draugus, kurie net būna iš po klubo, jau apšyrė, jie tenais į langą beldžia, pirmam aukštai, į langą beldžia, įleidė, o tenais girtų mergų prigriūna, pilnas living roomas vadinamas angliškai. Jis sako, mes norim miegoti, atsigula ir miegas tave tiesiog.
ant sofos visur iškrenta, o tau ten į darbą reikia, ten skambini į darbą, sakai, sergu ir tada, nu, tokių nesąmonių visokių. Tai galvoju... Gal šito nereikėjo sakyti, dar po to niekas tam nedarės. Galvoju, šito nebenoriu. Ir apsisprendžiau likt. Jau galvoju, mane nematė tas bilietas, jisai kainavo 32 eurai, tai tenais virš 16 eurų, man tik tais tas bilietas nuplaukė, galvoju, nu tiek to, nu, kas ten. Tai ten gyvenau, be elektros, be nieko, maisto ten gaudavom, pasidai, gamindavom. Gyvenom netoli šiltnamių, plantacijų tenais. Nu, kaip būdavo, ir norėjai, sugalvoji, kad laiko būtų skaityta tai, knyga. Atsirado tiek ir... laiko, vat, jo. Iškart norą pradėjo pildyti. Reiškia, teisingą linkmę tą norą pasiunčiau. Galvokit norus ir būkit atsakingi už juos. Nes būna, kad tą norą pasiunti nelabai ne teisingą linkmę, tai galbūt jis išsipildys, bet labai ilgai reikės laukti, ir kol ta prisikaups, kol ta karma, kol tau jį išpildys. Jo, kad ir jeigu mašinai kas nors truputį atsitiktų ir pradedi ten keiktis, ten glint pastoviai tą mašiną genda, viskas, užsiprogramuoji, tau dar kas nors suges, nes nu, čia noras išreikštas ir paleidai. Taip, taip, taip. Tai va, perskaičiau tą knygą. Man, o, kažkaip painiau. Pradėjau ieškoti šventyklos, kur ten yra, galvoju, turi būt, bendraminčių tenais rasti. Susitikau tenais, keliose programuose padalyvavau, šventė buvo, ten tokia vasara, Radhajatra vadinosi, tai taip linksmai pabuvo. Ir vis grįždavau namo ir galvoju, nu, o tai kas toliau dabar? Vat perskaičiau, va man visai nieko. Ai, taip pat rūkiau cigaretės, ne? Tai galvodau, kaip čia mes ir nuėjęs į šventyklą pamačiau karoliškį, kur jie kartoja man. Ai, čia panašiai kaip Rožančių, ne? Kaip Rožančių, jie tenais turi savo Hare Krishna, Hare Krishna, šitą mantą. Tai nusipirkau iš jų tas karolius, viską su maišeliu šitu. Ir galvoju, nu pabandysiu, ar nes ten sako, kad tai yra botagas protui, pažabot. Kadangi, nu, gyvenu ten tam kaime Lušnyne, pinigų nėra, cigarečių nenusipirksi, maisto gauni, o stogas tai važiuoja, kad nu, neturi. Tai galvoju, reikia pradėt nuo to. Tai atsikeliu ryte ir taip, galvoju, parūkyt kažkas šiaip. Ir pasiimu tą Rožančių vadinamą, džiapą. Ir einu tenais per kalnus, tarp kaktusų visokių tenais, kur gražios vietos, vaikštau. Ir ką aš pajutau, kad kol aš tai dariau, man nereikia jokių cigarečių. Man neįdomu net. Man vidui niekas neverda, net link to netraukia. Su šito daiktu, vaikštant po gamtą, tai, dar kažką... Aš supratau, kad tai buvo psichologinė, priklausomybė, kuri nu, stipresnis, visada stipresnis yra pakaitalas. Nu, jo. Radai kaip ir, malonumą savo patenkint kitokiais būdais, nu, kurį teikiam cigaretės. Ta pačią nišą užpildžiau. Nes cigaretės iš tikrųjų turi, nu, kodėl mėgsta rūkyti žmonės, taškai lūpose. Jie juos stimuliuojant jaučiasi malonumas. Šitam nuo pat gimimo, kad kūdikis žįstų mamos krūtį. Išlieka visam gyvenimui, dėl to mėgstam valgyti, gerti, rūkyti, kažko užsiimti, ten N18 ir taip toliau. Aišku, tai... Nu taip, kažkas panašaus. Ten tik tais yra daugiau funkcijų kūno išnaudojama. Lūpos yra, balsas, ausys girdi, kūnas liečia. Tai visas jutimo funkcijas tu tenai realizuoji. Kadangi tu čiupinėji ir turi ant vieno karolio pakartoji vieną kartą, kitą kartą ant kito, ir ten yra 108 karoliai, tada daini kitoks didelis karolis, 109 yra, tada apeini į aplinkui ir eini į kitą pusę. Tai visa tai smegenyse taip pat tu tos karolius jauti ir tu supranti, kad čia vienas, antras, trečias ir tai tos smegenys, tavo protas tenai
tavo ausis girdi, ką tu kalbi. Jeigu garsiai, aišku, yra skirtingi būdai. Yra galima tyliai, galima mintimis, bet efektas geresnis, kada yra garsiai, kada tavo ausis girdi, nes tada ausis užimtos gaunasi. Visos juslės yra užimtos tuo. Tai automatiškai, jeigu tu esi pririštas prie kažkokios priklausomybės, tai tuo metu tu jas pilnai pažaboji. Mhm. Taigi ir paralyžuotų žmonės gali taip gydyti, nes neuronai jų kuriasi nauji. Nu, jeigu paralyžuotas žmogus tai sugebėtų daryti, tai aš manau, kad jiems turėtų... Nu, po truputį. Turėtų tikrai jausti efektą. Jeigu jie vos judina kūną, tai taip ir reikia kažką užsiimti, kad... Tai va, tai čia apie rūkymą nuklydau. Rūkymas nusirašė, metė. Visi tabakas, ate. Viso gero, taip. Ir galvoju, kas toliau? Perskaičiau, noriu dar, neturiu knygų. Kai paklausiu šventykloje, ispanų kalba, sako. Sako, nu, turim dar anglų kalbą. Anglų kalbą skaičiau ten šventykloje, nu, ne tas, nu, kažkaip, nu, ne. Tai taip pat be galvodamas perskaičiau tą pačią knygą dar du kartus. Iš naujo. Ir kiekvieną kartą beskaitant, toks jausmas lyg vėl tu naują knygą skaitai. Nes jau tavo suvokimas po pirmo skaitimo pakito ir tu skaitai vėl iš naujo, tu suvoki kitus dalykus. Ir tau atrodo geras. Čia tokia kaip universali knyga, kur gali leisti iš naujo visą laiką. Tai čia galiu tokį pavyzdį su filmais, su dokumentika, su dar kažko, kur mažas žiūrėjau, arba kad ir suaugęs žiūrėjau. Ir kada žmogui atsiveria akis, kad ir po 2 metų atsiveria akis dėl kažkokių tai priežasčių, ten kiekvieno to pabudimo istorija kitokia. Jis dar kartą pažiūri tą filmą, jau supranta visai kitaip, jau taip. Irgi čia geras dalykas iš tikrųjų. Atrodo, patį Rick and Morty, va. pažiūrėk tu seriją, ten tik detalių jie pridėjo, jie irgi, nu, ten nepėsti tie kūrėjai, dar kietesni už Simpsonų kūrėjus. Neaišku, tai kaip su ateities nuspėjimu, bet nes paskutiniam sezone buvo apie fašizmą, kur jisai, ten jisai gavos taip, kad jisai mirė. Ir tada rodo, kad atsikėlė kitoje dimensijoje jo klonas su tais pačiais smegenim. Ir ten sustinka kitą savo kloną, ne kloną, bet ten tai tikrai aš. Ir sako, kaip tu sako, tau patinka fašizmas? Sako, ne, ką, debilai, žinai, paimė nušovę. Jis vėl kitoj vietoje atsibudo ir ten vėl fašistai. Ir vėl tenai nušovė, kol galiausiai paskutiniam atsibudo toks pusiau lobsteris, tas pusiau dėžys, krabas, toksai jau paskutinis šansas, tipo, jau visio, toks humanoidas. Jisai atsibudo ir kažką ten sako, aš vis tieš, žinai, tai tas paimė pats savo galvą trenkė, nusipo, velniop tie fašistai, žinai. Tai va šitas faserija buvo prieš va tuos visus antifa, prieš visą tą. Tai gal jie turbūt nuspėjo, kaip ir Simpsonų kūrėjai. Niekas ten nieko nenuspėjo, paprasčiausiai, kai Simpsonų žiūri ten milijonai žmonių, tai jiem į pasąmonę įsirašo, jie paskui galvoja, pasakoja, ką matė tiem, kurie nematė, nu, tos serijos ten. Perpasakoja, nu, ir kažkaip gal turbūt ir materializuoja, aš taip galvočiau. Tai yra, kaip tas... Programavimas. Jo. Taip. Nu, gal ne visai sąmoningas, tai čia yra paprasčiausiai, galbūt tai yra kūryba, nebūtina daryti sąmokslo teorijas iš Simpsonų, nes labai daug auditorijos prarastų. Galbūt tai yra efektas todėl, kad kūryba, scenarijus parašyti. Didelė grupė žmonių tai pamatė ir pradėjo interpretuoti, gal tai yra interpretavimas. Jo, kai katastrofinius filmus rodo irgi ten, nu... bando pritraukti realybę šitą, tai pasakiu vaizdu. Tai va, taip, perskaičiau dar kelis kartus, tada buvo taip, kad kažkaip tai ten, nu, būna, kad su žmogumu gyveni, va, ten, gyvenau su moterimu, jinai kaip vyras rengėsi, tokia, nu, vyras, sako, man vyrai... Nu, tai čia hormonai sugadinti per maistą ir taip toliau, daug tokių pavyzdžių pasaulyje. Jinai man nebuvo priemus gyvent, tai aš susipykau su ją, jinai sako, tu čia buvo taip pat, aš kelias dienas jiems skaitau, nieko nedarau, jokių darbų, nieko, tiesiog, žinai, nu, pavalgau, ką pagamina ir vėl skaitau. Tai susipykom ir aš pasiėmau visus daiktus, galvoju, velniok, čia
pasakė, kad tu čia tipo tik tais ėdė ir nieko iš tavęs naudos. Nu, Rusijai, jinai rusiškai ten sakė. Tai velniop susikroviau, viską išėjau. Facebooką buvau susirašęs su tokiu pažįstamu, kur Anglijoje. Aš jį pažinojau, toks musulmonas, Zakas jo vardas. Tai sako, aš Tenerifei, sako, ten, yo bro, parašė, sustingam ten toksai, o gerai, žinai, sakau, duai, sustingam, sakau, čia mums susipykau, sakau, va, reikia iškoti, kur gyventi. O, sako, ateik, mes, sako, tau duosim free hotel, sakau, kad tu free hotel, nemokamas viešbutis, nežinau, gal nieko. Nu, jau ten mane supažindino su savo broliu tokiu vyresniu, matau, jis ten jau musulmaniška barzda viskas pasitenais, skirpyklą turi savo. Nu, tenai su juo pasėdėjom, pasipažinom, pasipasakojom, kas kom, ten kompą jo sutvarkiau, atsimenu Windows, sakau, duok flešą, parsinčiau iš torrentų Windows'us, ten viską padariau. Sako, o, gerai, einam, sako, kaip tik buvo Ramadanas tada, sako, einam, va, Moską, sako, ten pasimelis. Gerai, sakau, einam, o, fainai. Sakau, aš labai noriu, sakau, Koraną paskaityti, sako, va, ten yra Koranas lentynui, galėsi, sako, paskaityti, paim. O, gerai, puiku galvoju. Nes jau man išsisėmė... Bet kalba kokia arabų, ne? Ne, angliškai kalbėjau. Angliškai, ispaniškai. Pats Koranas irgi? Buvo Koranas vertimas į anglų. Ten buvo parašyta, kad ten kažkokios tai asociacijos yra pripažinta kaip teisingas vertimas, ten patvirtinta jų ten... Nes ten tų vertimų matyti daug yra ir neveltui tie teroristai ten nuo skirtingų matyti vertimų interpretacijų. Tai ten kažkas bus įsikišę į ten tuos vertimus, kad čia devynios mergelės laukia dangui, ten nekaltos, jeigu tu ten nusinužinėši kažko. Iki šito nedaskaičiau, nedaskaičiau iki šito. Aš tiesiog, man labai patiko pradžioj, sako, kaip tenais, jeigu sugalvojai, tai daryk. Ir sako, tikras muslimas, kaip ten prašytam, tikras muslimas, stovi ant kalno viršūnės. Per griaustinį, iškėlęs rankas ir sako, jeigu žaibas trenks, tai reiškia, Dievas pasijėmė. Nes tipo, jeigu Dievas norėtų, tai jisai vat dabar ir sunaikintų. Nes reiškia, tu elgiesi teisingai, jeigu tu dar gyvas. Nu, aš taip supratau, man taip pridėjo tokios kaip drąsos, žinai, viską tenai, aš čia atpasakau labai prastai, nes nu, senai jau bet buvo. Ir po to, sako, einam, ir susirinko iš to Moskvo, išėjo visi ten, tai būrys toksai, ir einam per gatves tenai, ir sako, va, šitas namas, sako, tuščias, sako, tiek ir tiek metų, bet sako, uždarytas, ten sako, negalima. Dar kažkur, sako, va, čia tas va, uždarytas namas, bet, sako, jie tušti, sako, čia irgi galėtum gyventi, bet, sako, nu, užrakinti. Aišku, supratau, tada nuvedė mane į kažkokį apleistą restoraną, toksai, netoli pležo, 30 sekundžių pležo. Ir žiūriu tokius durelės, vienas durelės, kitos durelės, trečios, pabeldė į vienas, ten atsiliepė kažkoks duotis, o, kažką tenais. Sako, žiūrėk, čia tas ir tas mano vardas. A, sveikas. Sako, žiūrėk, šitas smogelis, ne, pas tave gyvens, va čia va sekančiose durysė. Jo, gerai, sako. Ir viskas. Ten durelės tokios išlupta spina, tokia skylė, ten viskas išlaužta. Aišku, ten su pagaliu tokiu priremi, bet įeini, spinta žiūri, lova, veidrodis ir spintelį. Ir viskas, nieko daugiau nėra. Dušas į pležą nuėjus 30 sekundžių. Tiesiog dušas ir okeanas. Kas gali būti geriau šaltės, kaip gerai, nemokamai. Jūs dar vaišės būna. Ramadano metu po pamaldų būna vaišės. Verbuoji šitaip, ne? Ir ateina, vieni ateina melstis, kiti ateina po pamaldų, jau kai vaišės prasideda tiesiog pavalgyti. Nes ten moterų nėra, neįleidžia, ten kaip į vyrų, patinki tokį. Bet visi draugiškai, o čia sveikas, kaip čia, tai iš kur tu čia, taip. Sako, kas čia tave atvedė, kodėl tu čia, sako, nu, sakau, mano tikslas yra Koraną perskaityti. O, sako, labai gerai, sako, mes, va, tau duosim, prašau. Ten supratau, kad per juos ir įsidarbint gali, ir ką tik nori. Ir ateina viešbučių savininkai tenais melstis. Tai daug galimybių atsivėrė.
plus, praplėčiau akiratį, tiksliau, nežinau, ar akiratis, ar smegenų, kaip tą vidų pavadint, ne, gal ten... Akies ratas. Akies. Dvasinis pasaulis galbūt viduje prasiplėtė. Taip, taip sakyčiau, gal kaip žaidime būna. Ten, kur nebuvai ėjęs, ten juoda ant žemėlapio. Kada jau vieną kartą nueini, jau tada atsidengia gabalėlis. Tai vat panašiai vat taip vat įvyko, žiūriu, kad plečiasi. Geras, galvoju. Ir tą knygą dabar tą noriu dar paskaityti, galvoju. Reikia dar kokių tai tokių į temą paimti. Iš kitų dar religijų, nes aš galvoju, kad kiekviena religija turi daug tiesos savo šventrašės. Aišku, turi daug dalykų, ar prirašė, ar šiaip... Iškirpė, prirašė, fanatikai visokie ten, ar dėl valdymo dalėja, dar kažką. Tai skaitydamas visos iš eilės, tu pradedi atskirti, nes kadangi mes turim galvoje šabloną vat, šitos tautos, tai jų šventraštis, šitos tautos jų šventraštis, ir tu matai, kas yra bendra juose, o kas yra skirtinga, kur tai tautai būdinga. Tai automatiškai, kur tai tautai būdinga, tu atmeti. O tai, kas yra bendra apie Dievą, pavyzdžiui, puzlė tą dėlioji ir toliau, tai tu ją pasilieki ir tu pradedi suvokti, kad nu, kam jūs žmonės kariaujat iš viso? Jūs apie tą patį dalyką šnekat. Kaip tie musulmonai krikščionim galvas pjausto, ten dar kažką daro, nu kažkokia nesąmonė. Jeigu būtų tikri musulmonai, jie to nedarytų. Taip pačiai ir krikščionės, jeigu būtų jie tikri, jie dar kažko nedarytų. Tai tiesiog žmonės iš neišmanimo. Neišmanimas taip pat yra ir fanatizmas. Fanatizmas aklas sėkimas, neįjungiant smegenų galvojimo. Tai vat. Jo, kažkam reikėjo skaldyt, valdyt, prirašė tokių dalykų, kad pjudyt pasaulį, nes jeigu pasaulis būtų iš tikrųjų toks vienas ir bendras darinys, kad čia visi taikiai gyventų, nu ar kas tai paprastai suvaldytų, nu jau reikėtų didesnius pajėgumus dirbti. Taip, tai čia... bet kai musulmonai sužinojo, kad aš ir einu ir pas tą, į tą kitą šventyklą, tai jiem nepatiko, sako, oi čia sako pas mus, žinai, ten sako, ne Dievas, tai aš supratau, kad... Ištikimybės reikalavo. Aš supratau, kad jų tas lygis dar nėra toks geras, jie matyti neskaitė, galvoju. Tai kaip sakai, tie fanatikai to. Taip, vienintelis skaitė. Ir ten parašyta, kad daugiau, nes kai tik apibrėžia, nebe tobulėk toliau, tik tais va tą. Kodėl daugiausiai musulmonų gimsta musulmonų šeimose, kodėl krikščionių daugiausiai gimsta krikščionių šeimose? Todėl, kad tai yra vienintelis dalykas, ką jie domėjosi ir ką jie skaitė. Jo, iš kartos į kartą. O ten parašyta, kitos neturėjai kitų, blogai, jo, kaip, neturėjai kitų dievų, kaip mane vieno toj Biblijoje irgi, nu, ka, jeigu tu išeisi kitur, gali būti kiti dievai, jeigu Dievas yra absoliutas, kokie dar kiti dievai, į absoliutą įeina visi. Ta prasme, neieškok informacijos, cenzūruokis kaip įmanoma ir taip toliau. Taip. Tai va, tu šito principu vadovaudamasis ir aš supratau, kad, nu, tikri šventieji nebūtinai ten tie, kurie pamaldą skaito ar dar kažką. Gali būti ateis benamis tiesiog su rožančium, ar gal ir bejonė. Vienas iš tikro buvo atėjo toksai vedinio kunfu mokytai. Tai buvo, kai man taip pasakė, jisai man šiek tiek pamokymų davė kelias pamokas su juo praleidau, tai šventykloje ir buvau ten, apsigyvenau šventykloje paskui. Dirbau tenais, plaudavau grindys tenais, indus plaudavau, padėdavau jiem virtuvėj ruošti. Tai, sako, ką tu čia darai? Jie sako, visi žydai, sako, žydai ne pagal tautybę, sako, bet pagal sako, mintis. Tai yra nagai į save, sako. Sako, plus, sako, dar yra šitas, kai buvo Rama. Girdėjai gal istoriją apie Ramą? Ne, aš tik žinau tokį kaip po terminą, kaip po žmogų kažkokį. Tai jisai ten buvo, kad kovojo su demonais. Ir demonų buvo visa sala. Ir jų, vat yra multikas, Ramajana. YouTube yra. Ir jų visų ausys tokios vat smailos. Ir vat eina vat taip lygiai.
Jis sako, va, tu pastebėk, sako, jeigu tu matai pas normalius žmonės, sako, tai mus arijus, sako, turi būti, va čia va turi būti kabėta ant ausų, va toksai, va, kaip Auskarui. O sako, pas juos, sako, kas atėjo iš jų genų, sako, yra lygiai, va taip va būna lygiai, net į viršų va taip eina, ausis ir lygų, nieko nėra. Tai sako, jie galbūt yra genetiškai dar kažkiek užsilikę iš tų, iš šitos rasės, ten persimaišę, ir jie turi tą bruožą tiesiog, tą tokį materializmo, tokio aš, mano, kuo daugiau išnaudot kitus, ir taip toliau. Tai sako, jie tave tik išnaudos, sako, nieko čia, aš pajutau, kad kuo toliau, jokios padėkos. Tuo labiau lipa ant viršų. Manęs, nu, aš kažko nepadariau, verčia daryti daugiau dalykų. Aha. Aš supratau, kad ir man ten ne vieta. Tai tada išėjau gyventi, tiesiog ratau tokią gražią vietą. O ola tokia buvo ant kranto. Vanduo nedaidavo iki tos olos ir tenais pradėjau gyventi. Ir nemokamai, aišku. Nereikia nei atidirbinėti už tai, nei ką. Tai va. Ir paskui atvažiavo žmona. Taip, atvažiavo žmona ir vėl viskas keitėsi, jau planai pasikeitė, kelionė buvo iš mano tos išsvajotos salos ir taip išėjo, kad atsidūriau Airijoje, dirbau, aišku, buvo labai sunku adaptuotis, mano buvo visa oda kaip pas indusą, plaukai buvo balti, ant rankų plaukai, kojų plaukai visur pabalė, nuo saulės, ant saulės pastojo būdavau ten. Saulė nedegino visiškai, laukai. Galėdavau miegoti ant saulės. O tai gal ir žmonės pražilsta nuo saulės? O ten būdavo 38 laipsniai, ten 40, viskas buvo normaliai, tiesiog išėjau, nu karšta, bet ant jūros kranto visada gerai, nesvarbu. Tai buvo sunku atatuotis, atrodė, kad speigas, šaltis iki kaulų gelio, nors Airijam ten nėra taip šalta, daugiau drėgmės ir nulis, minus vienas, plus du, irgi labai šaltas atrodė. Tai vat, toks vat buvo, kaip sakant, prabudimas. Ir nuo to laiko, jau nuo to anonimus, man atrodo, kaip išrinko Trumpą. Tada čia prieš mano tą kelionę buvo, išrinko Trumpą. Atsirado QAnonas, dar atskira jų dar nebuvo, nebuvo. Bet vėliau atsirado. Taip, buvo tada tas anonimus. Aš pastebėjau, kaip anonimus, kaip Trumpą išrinko. Aha. Anonimus nebeaktyvus pasidarė, nebekelia nieko. Tai aš supratau, kad savo darbą padarė, gal jie dirba Trumpui anonimus, gal pirminis tas, kuris buvo sukurtas dirbo. Aš dar girdėjau, kad tas anonimus buvo kontroliuojama opozicija, bet kad tas anonimas gali būti belekas, milijonai tų anonimų buvo. Taip. Ir bet kuris žmogus pasaulyje, jie su savo interesais arba su bendruomeniškais interesais. Gal tai buvo kių pradžia. Gal tai buvo kių pradžia, nes paskui anonimus ten tą grupę Facebook'e ir kitas grupės. Dabar šitą vendetos kaukę gal ir nebe tiek aktuali, gal dabar reikėtų daryti ten, žinai, su Varlinu atvaizdu ten ir daryti ten, kaip trečiadienį bus prie Seimo čia, visi tokie ateinu, tai bet čia Varlės veidus. Kas antras su tuo ir kas antras su Varlinu, tai rodo, kad susivienyje dar. Ai, nu, dar geresnis efektas. Kaip tie vadinas, koalicija. Koalicija, taip. Prie Seimo. Tai va, tai toks va, nušvitimas per šiokį tokį religinį pažinimą. Aš pagalvojau, toks buvo apmąstymas vienu metu, kad net jeigu žmogus ir netikintis, net jeigu ir jisai visiškai žiūri į tai, kaip į kokias tai pasakas, ar grožinę literatūrą, vis tiek jisai turės efektą, kadangi skaitant knygą, piešimas ant tiek didelis paveikslas, kad tau reikia tiek daug vaizduotės resursų, kad tu viską įsivaizduotum. Nei vienoje knygoje aš nesu tiek matęs, kad kažkur, kad ant tiek praplėstų tavo sąmonę. Tai automatiškai veikia kaip tavo treniruoklis, kaip ateini į sporto salę, pastreniruoji ir paskui jau tu jau tampi stipresnis. Tai taip pačiai su smegenim, jeigu tu praplėtei vieną kartą, ten atsivėrė kažkas tai. Net ir žmogus su ateistinė, netikinčio sąmonė, jam tiesiog pradės labiau sektis.
Jisai tiesiog, kadangi vaizduotė padidėjus, jisai netgi paprastuose paskui darbuose, dar kažkur jisai tą vaizduotę panaudojęs gali geresnių rezultatų pasiekti. Mm. Tai taip žmogus pajunta, jisai gali ir netikintis, jis galvoja, vau, šitas veikia, tiesiog jisai pradeda viską perskaityti. Ir vieni būna, kad į fanatizmą pradeda pasineria, paskui dar iš jo išlipa, viskas gerai, taip būna kartais, bet nu, suvokimas ateina. Taip. Jo. Man tai suvokimas apie dievus toks, kad aš pripažįstu, kad yra arba galbūt nėra, bet nu, ta prasme, leidžia egzistuoti bet kokiem tiem dievam. Bet aš neprivalau paklūsti nei vienam iš jų. Aš gyvenu taip, kaip man patinka, nes aš ir pats iš dalies kaip ir kūrėjas. Aišku, labiausiai pripažįstu tas religijas, kurios atsigrėžė į gamtą. Indėnai, kurie kodėl buvo išnaikinti toje Amerikoje, Indijoje, kodėl bandė Britaniją kolonizuoti pačią Indiją, Azijoje ten. Kodėl ten Gandis juos visus ten išvedė, iš tų visų, per tas visas revoliucijas tokias padaręs. Kodėl baltus mumis čia tus, nu, vadinamus pagonis irgi kryžiuočiai naikino. Ir kažkaip matos, kad vienas pas kitus keliautų buvo, čia tokių dar pėdsakų buvo čia. Mes į Indiją, Indai pas mumis, kodėl pas mus tų juodais plaukai žmonių yra, nors šiaip baltai turėtų geltonus plaukus nešiot. Bet ką norėjau akcentuoti, tai gamta. Tiesiog, nes gamta duoda viską, gamta duoda ir žinojimą. Pabūk ilgiau gamtoje, apsigyvenk, ateis atsakymai visi. Ir... Tai gal man ne nuo knygos čia, gal man nuo gamtos tiesiog kažkas. Gal ir nuo gamtos, jo. Bet gal, knyga irgi bet prisidėjo. Matyt, gal kaip katalizatorius. Jo, jo. Matyt, tai... Jo. Ir apskritai, jeigu į gamtą atsigręžtų labiau žmonės, jiem tada ir tos kūrėjo laipsnis, jie daugiau galėtų sukurti, jų mintis būtų galingesnė. Jeigu jie grįžtų į tą gamtos mylėjimo, resursų tausojimą ir bandymą išsaugoti. Nu, tiesiog reikia grįžti į tą harmoniją, o ne skust plikai miškus ir tikėtis, kad čia ataugs labai greitai. Nu taip, tai ne veltui ir sako, kad šitiem reptiloidom nebent jiem gerai, kai saulė degina. Kai saulė degina, ta prasme... Nu, vat, matot, vat, būna drižai išlenda ant akmens. Aha. Tai jiem betonas ir saulė, va jiem... Pats tas, jom geriausia. Tai, sakai, kad jų per gal, daug prisiveisė ir jiem nepalankia sąlygas. Ne, gal jiem tai labiau patinka, gal tas genas yra likęs. Pas, kaip pat visi susimaišė, kaip čia pasakės, ir užlikęs tas genas toks įprotis, kad naikint velniop tos medžius visus, jie saulė užstoja. Gal 5G užstoja, aš nežinau, iš tikrųjų. Tai aš manau, kad dar energetika yra stipri, pavyzdžiui, kai kurios religiniai tie gamtatikiai visokie irgi ten sako, kad į ąžuolus, į liepas apsigyven mūsų ten protėviai, dar kas nors. Tai galbūt, kai nuskuta tą mišką, tai dalis ir informacijos išnyksta, nes nu, pamėgink, kada pamatys ąžuolą apsikabinti, pamatysi, kaip gerai jausies, arba padėt vandenį stiklinį, pamatysi, kaip skaniai gersi. Kažkada bandžiau, tikrai, tokia energija gera. Jo, tai malonė. Dabar įsivaizduok, išpjauna kokį labanorą, dar ką nors pusę miškų ir kaip tada mūsų ar dvasiškai kaip nors turėtų paveikti. Jeigu mes anksčiau čia gyvenom, mes anksčiau mylėjom tą gamtą ir paskui prarasdami ryšį, nebėra tų natūralių antenų ant šio žemės. Kaip žemė praradus savo plaukus, taip medžiai nuskutami. Kaip ir žmogui plikai nuskus galvą, jis galbūt kažkiek to ryšio praras, bet tau dar šioks toks pliusas vien dėl to, kad smegenis daugiau deguonės gauna. Irgi toks šviežumas. Man yra žmonės Facebook'e komentuoja, kad sako, va, jeigu plikas, tai reiškia viskas ten, jisai jau miršta, jau po truputį sako, viskas, smegenis ten, sako, nyksta, jisai ten nesąmonė šneka, ten taip toliau. O tokių yra gal heiteriai, kaip jie vadinasi, ar jie tiesiog ten kažkokią ideologiją turi. Plikas, tai visio, jau su juo nei kinštikis, nei šnekėjo. Tai tyčia dar buvo tokių priskusta 90-ais, nu, buvo tokia moda skustis, kad žmonės nesiskustų tos galvos ir kad, nu,
Nes kai aš ir pats buvau plikai galvą nusiskutęs, va dabar kažkiek ataugo, tai, tai šiek tiek kažkaip šviežiau su galva mąstėsi, bet kažkoks ryšys su, su tuo pajautimu, tie jautrumai dingo. Antenos dingo. Jo, jo, dingo tos antenos ir to, toks jautrumas kažkoks irgi šiek tiek galbūt dingo ten. Man tiesiog reikėjo išbandyti, kaip sakau, būtinas patirtis susirinkti. Jo, o tai skustagalvis, kad ten propagavo, kad jie darytų dar nusikaltimus dar po šią dieną, kai kuriom bubulytėm ten pasirodyti ir toks, kaip tu sakysiu, iš zonos koks pabėgęs ten ir taip toliau. Ai, tarp kito, ko dar pamiršau vieną svarbų dalyką prieš užbaigiant pasakyti. Suverenas, va, suverenų galima būtų priskirti beveik kiekvieną kalinį, nes jie nepaklūsta įstatymams. Nu, o dažniausiai kai kurie įstatymai nebūtinai žmogui tarnauja, kai kurie prie žmogų atsukti yra. Nu taip, taip. Jo, tai čia koks neišaiškintas nusikaltėlis ar dar kažkas, nu irgi, nu, jeigu, jeigu žmogus vadovaujasi principu, kad jis, jis pats yra savo šeimininkas, tai jis daro taip, kaip išmano. Aišku, tu svarbiausia yra nekenkti kitam. Nežaluoti ant gamtos, neužkliūt kito žmogaus ir taip toliau. O šiaip žmogus turėtų būti laisvas daryti kaip išmano. Svarbiausia, nu, savo laisvėmis neapriboti kitų laisvių. Nedaryti kažkokio harmonijos, tai dar kažko. Tai mes su bendruomenė ir, ir daug bendraminčių kitų to ir siekiam. Mhm. Teisingai darot. Ir šitie artėjantys rinkimai parodys, kaip čia bus. Ar rinkimai. Patys. Išrinkti galima nebent utelės iš kažkur, iš beždžionės. O kodėl tas žodis tokie rinkimai irgi? Aš čia dar nesenai irgi pakalbėjau, kas yra balsas, kai einam balsuoti, atiduodam balsą, dedam į urną, ten urną pelenams, ten sudegusio žmogaus skirtą. Irgi aš nekėjau. Įdomu, iki pat rinkimų čia bus įdomių dalykų, nes žmonės jau dabar nebe tokie jau kaip anksčiau, jau pamasto kiek giliau ir mato daugiau. Bunda masto, vat kaukės nešioja kai kurie tokias. Kai kurie tokias, kai kurie tas, tokias. Koroninės. No. Tai sakant, dusinas. Gerai, jau ko gero biškį jau ilgo, kaip pašnekėjom. Ačiū už nuostabų filmą. Stengsimės daugiau padaryti. Jo. Naujų pašnekovų gal atsiras. Gal ir atsiras. Kažką gal ir pakvies galėsim. Gal kas pasisiūlys. Taip. Būtinai. Gerai.